Atvykę prie naujo video. Na šį kartą vėl einam prie Minecrafto. Ir manau šiandien wow reklama, tai gerai tuoj. Nu šiandien arba kasinytis, arba ieškoti bulvių, arba pasidaryti daržą ir taip toliau. Ką čia veikia mano lova? Taip sakyti, žaidžiau, kad net neprisimenu nieko aš čia. Aš čia savo įka. Ai, jo, tiksliai, aški sakiau, aš save įkalinsiu ir... Sakiau, bandysiu išgyvent. Gerai, tuomet turėčiau turėti visą šitą. Gerai, turiu steką viso šito akmens, tad pasiemu savo torčio. Wow, kaip čia tamsu. Nesvarbu, kad dabar naktis. Taigi, susitiksim po sekundės viršoj. Oh, ir liko tik vieną padėti. Viskas, aš jau viršoj. O čia vėl yra. Man neprošal būtų vilnus. Kodėl aš žudau su... Kas pastebėjo taip, aš turiu vis dar vos nesteka akmens. Na taip yra dėl to, nes aš nu, ne tik užlipau viršu, aš ten šalia dar pak... Ne. Prašau, tik nemirčiau. Tik nereklam. Per reklamą aš galėčiau mirt. Please no. Ne, ta reklama mane nužudė. Oh. Na, bent jau gerai, kad paskutinį kartą aš nakvojau lovoj. Būčiau jau. Reikia atsimint, apsižvalgyt, ar nėra jokių mirties ženklų. Ate. Kas aš taip nenoriu mirt dar kartą, aš visus daiktus pamečiau. Turiu aš čia kažkokių daiktų. Kitą kartą reikia žinot, kad reikia viską dėti į čestą, bent jau turiu kirvį. Einam žudyt. Ir atsimu daiktus. Nes aš be jų tikrai neišgyvensiu. Ir savo XP. Aš kažkur čia miriau. Wow, kiek čia visko. Gerai viskas, aš grįžtu. Ate. Susidėsiu viską čia, nes aš čia tikrai būčiau mirus. Labai lengvai. Nu, zombienus man nereikia. Tai visgi tas zombis mirė. Blokų visuomet reikia turi. Maisto išsikepsiu būtinai. Vilną čia galim padėti. Craftinti bulų reikia. Aš turiu turėti. Kam aš turėjau tą... Pūslė net neįsivaizduoju, man šitų nereikia, pagaliukų nereikia. Tik man reikia pa, čia krosnis. Gerai, ką man čia padėti kepti? Ką padėti kepti? 6 gabaliukus mėsos už 4. Pirmin. Man tos anglies kaip negaila. Kažkaip man nemažėjo anglis. Gerai, susitiksim, kai tai iškeps. Taigi kepa paskutinis gabaliukas. Ir kažkaip magiškai nieko neišė. Kodėl aš ką tik gavau XP?
Aš jaučiu, kad gavau XP. Ir aš antro lygio, tai bent. Na, gerai. Kodėl aš šiaip šitą geriau jau pasilaikyti? Gerai, kur mano maistas? Ne. Kažką tik padariau. Dar geriau, dar vieną reklamą. Taigi grįžom atgal. Ar čia naktis ateina? Žinok, kad aš nežinau. Pala, o aš lovą vis dar turiu? Jo, aš lovą turiu. Kaip gerai, kad aš lovą turiu. Aš dvi lovas turiu. Tai bent. Čia mano ta naminė lova, kur aš, žinai, ją čia turiu. Aš kodėl man neįsidėjus kokią nors... Aš čia rimtai šarvų net... Aš tik dabar pastebėjau, kad aš šarvų neturiu. Tai reiškia, kas man reikia odos. Tai ko mes čia laukiam, einam žudyti. Dabar pusiau naktis. Man reikia odos, kad turėčiau bent jau... Kas čia buvo? Kad turėčiau bent jau odinius šarvus. Nuo medžio žiūrėti, ar viskas ok. Nežinau, kodėl ant medžio, bet man patinka medžiai. Gal rytoj bus? Auči. Praradau pusę širdelės vien dėl to, kad nušokau. Gerai, tai tikriausiai susitiksim rytoj. Žinot, man atsipuodo laukto rytojaus, tad aš nusprendžiau... Nusprendžiau eit pasivaikščioti, eisiu bet kur. Tad einam į kelionę. Į kelionę vėl, į labai ilgą ir nuobodžią kelionę vėl. Į kelionę vėl, grįž namo, nes aš tingiu eiti į kelionę vėl. Į kelionę vėl, nes aš bijau nakvoti gamtoje. Į kelionę vėl namo, ir aš lieku užsidarius duris. Gerai, dabar gal tikrai eisiu į kelionę? Na, palauksiu rytojaus. Susitiksim rytoj. 100% rytoj. Na, atėjo rytojus, bet atsitiko problema. Galbūt žinot, galbūt nežinot, aš nemoku nustot shiftint. Aš žinau, kaip nustot shiftint, bet kaip tai padaryt, kad ir spaudžiu, pavyko. Taigi, į kelionę vėl, aš čia baigiu lainos, jo. Į kelionę vėl, oi, zombių čia dar yra. Einam, palaukim, kol mirs visi zombiai. Į kelionę vėl, už durų senovinių tikrai. Į kelionę vėl, aš čia jau filmuoju apie pusvalandį. O gal daugiau, o gal daugiau. Ir ką aš čia dainuoju? Ir kodėl aš dainuoju asiliuko dainą, kurią dar išsigalvojau? Ir kodėl aš dainuoju tą patį, ką Edvis dainuoja? Nežinau. Į kelionę vėl. Ar šitas duris turi rankę? Na, rimtai. Jis ką tik turėjo kitokią rankiną, jis magiškos. Magiškos duris, jūsų vardas bus magiškos duris. Aš čia šokinėsiu, žinokit. Gerai, žodžiu. Einu, aš lauk. Dar reklamą. Šauniau negali būti. Į kelionę vėl, į labai ilgo kelionę vėl. Į kelionę vėl, aš jau dvi dienas nevalgiau nieko. Į kelionę vėl, nežinau, kodėl mano žaidimas rodo, kad aš nenoriu valgyti. Į kelionę vėl. Į kelionę vėl, į
Kodėl aš taip užsmailinau? Aš nebe miške. Kaip šaunu. Aš nebe miške. Aš nebe miške. Pagaliau čia pirma kelionė, kur aš kažkur einu. Čia tiesiog pievos ir daugiau nieko. Čia lengviausia surasti karvių. Čia lengviausia gauti odos ir pasidaryti odinius šarvus. Ačiū. Dar atsiprašau, arkliuk. Aš nežinau, ką arkliai duoda. Aš žinau, kad tu esi su... Wow, tu duodi odos. Mirsit jūs visi. Tada reiškis. Medžiukai nieko neduoda. Netek spy. Nu, blogiai jūs, žinokit. Blogiečiai jūs. Tu bent jau mėsus man duosi su XP. Einu, susirasiu kokį namelį, kur galėčiau pasistatyti. Dar tam moliugą matau, tai einam prie to moliugo tikriausiai. Pagaliau aš moliugų turiu. Net ne vieną moliugą. Na jo, šiaip moliugai vien neauga. Čia man net negrės pavojus dėl to, nes čia pievas, čia nieko nėra, čia jokių medžių. Tie mobai tiesiog mirs iš karto, kai ateis diena. Čia taip saugu. Gal man reikėjo visus daiktus pasiimt. I'm not smart. Nu, šiau gyvensim čia. Kas buvo ten ir lieka ten. Kas gimė ten ir lieka ten. Gerai skamba. Gerai, aš nesu pikeksu, nes aš tiesiog buvau tokia protinga, kad pikeksu nepasiėmiau. Protinguolė aš esu. Spėjau, ne? Aš dabar tikrai neįsiu ten, tikriausiai statomės tada namą. Čia bus tiesiog dabar mažas namelis. Be durų, be nieko. Jau bus greičiau tiesiog įsikast. Man kiek ilgai aš čia kasu. My God. Gerai, susitiksim po reklamos nesamoningos. Ir kaip pastatysiu savo namą. Taip aš iškasiau kambarį ir radau. Deimantų ir dar nuėjau kirsti ant tolį medžių, tad nusprendžiu pasigaminti. Dėl to nesunorėjau pikeksų ar durų, tad dabar pasigaminsiu. Nu, čia statai neblogai būtų. Aš odinius batukus galiu pasigaminti. Rimta ir plus. Ar aš pirmą kartą matau, kad tokį skaičių Minecraft'e 99 plus pagaliukai rimtai. Gerai, aš tikrai būtent geresnį pikeksą pasidarysiu. Gal netgi 2 pikeksus ar 3, kiek aš... 30 durų, aš jau geriau 2. Batukai geriau spėjau. Gal ne, nežinau, aš jau padariau. Jau... Kaip mano geriausias draugas sako, geriau jau prisidaryk visko, ko tau duoda. Nu, nedarysiu aš visko, ko man duoda. Bet pasidarysiu tikrai taip. Nu, ir pasimsim tik vat. Nu, dar duros prisidarysim, durų, čestų. Nu, dar vieną crafting table. Nu, dar vat. Ko aš čia prisidariau? O, jau naktis. Tik nebūtų fantomų, nes jeigu nemėgau. Kodėl aš deimantų neišgrioviu? Aš taigi deimantų ir taip, jeigu nu, aš ką tik įlindau į toržą. Aš jeigu ir norėčiau deimantų, negaliu dėl to, nes man reikia arba deimantinių, arba bent jau. Nors realiai galiu patestuoti. Reikia atsargiai, skeletas. Gerai, nepastebėjau manęs. Gerai. Kaip man odinius
patukus užsidėt. Liktis reik padaryt taip, taip. Uo. Neblogai. Negali, dabar aš atsparis sniegui. Ir aš šiftinu su tais batais. Nu gerai, paskui aš ten pašiftinsiu ir viską padarysiu. Tik dabar man reikia... Kur mano čestai? Aš često čestė ieškau. Kaip keista tai sakyt. Nu, pašiftinam, pašift... Kaip va? Atidaryt skrynę. Aš dabar skrynios negaliu atidaryt. Kas čia dabar? Gerai, aš tikrai manau patylėktų reklamą. Aš tikrai manau, kad šiandien užteks ir tikriausiai susitiksim kitą kartą. Taigi prenumeruokit ir paspauskit like mygtuką, jeigu jums patiko, ką aš čia primaklinau ir taip toliau. Ir jeigu norit pamatyti mano veidą, taip jeigu norit pamatyti, kaip aš atrodau, taisingai. Tad susitiksim kitą kartą. Ate.